Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Septintą savaitę, 10 epizodų, dar sygį savo pagarbą žiūrovams atiduodu. Viskas šaltakraujiškai su pamatuota logika, kaip Alekso Bieliausko blokas jam tik 17. Varžovui tarp kojų kamuolys prakištas, čia Titas Januševičius ir Augustinas Mikštas. Vos tik žaist pradėjęs, jis jau įsijungęs, blokas Donovano Karlailo per 5 sekundes. Atrodo, vien tik ledas pulsuoja per jo venas, 3 taškai susirena čia Brysonas Etienas. Kantriai išlauktas perdavimas šis ir į aukštybės kylantis Matas Repšys. Jie dviesi visam Joniškiui sukuria spektaklį Devinas Hutchinsonas Darionas Rackley. Varžovus kaip raudona jūra praskyręs į šalis, pykti iš viršaus išlieja Domantas Vilys. Oponentą pasiuntęs ant parketo kiek pabūti, Deividas Rasys suranda Igną Razutį. Jam kylant galit leist oro pavojaus sirenas, mes dar kartą šilutę iš čia Brysonas Etienas. Jaunuoliui nelauktas buvo toks atakos posūkis, Arvydas Šikšnius skrajoja kaip šikšnosparnis. 10 epizodų, paskutinės raidės, ačiū, kad žiūrėjot ir visiems geros savaitės. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seven bet. Lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Mes, Vilkyškių pieninė, tapome tarptautiniu gamintoju Vilvi. Savo sūrių paletėje turime visko, ko reikia jūsų stalui. Vilvi, sūrių paletės meistrai. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta.
Kad ir kaip skirtingai gyvename, sąskaitas jų gauname visi ir jas galime apmokėti su Perlas Go. Sąskaito apmokėjimo programėlė mokantiems gyventi. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Jo! Nelikant atsarginių suolelio, ant gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Labadiena, sveiki įsijungę tiesioginę transliaciją 7bet nacionalinė krepšinio lyga jūsų ekranuose ir šiandien čia Žalgirio treniruočių centras, šiandien čia rungtynės, kuriuose Kauno Žalgirio dubleriai susitinka su Palangos Olimpo komanda, komandos, kurios šiame sezone kartą jau žaidė tarpusavyje ir tą sykį Palangoje Olimpas sugebėjo žalgiriečius įveikti gana užtikrintai 87-72, bet tada turbūt reikia sakyti, kad viskas buvo visai kitaip ir šiuo metu Kauno Žalgirio dubleriai yra jau turbūt galima vadinti juos kitokia komanda nei sezono pradžioje, tada daug naujų veidų, komanda netekusi lyderių, kurie išvyko vieni į kitus LKL klubus, kiti išvyko studijuoti ir žaisti krepšinio į NCAA. Vis tik tai dabar žalgiriečiai jau yra atradę naujus lyderius, komanda vėl yra ant bangos ir šias rungtynes abi komandos pasitinka visiškai skirtingomis nuotaikomis. Jeigu Kauno Žalgirio dubleriai šiuo metu gali pasigirti net 6 iš eilės laimėtų rungtynių seriją, tai Palangos Olimpas savo ruoštų šiuo metu yra įkritęs į duobę, kurioje šiame sezone dar nebuvo. Palangos komanda, 3 pralaimėjimai iš eilės. Tokia yra Palangos Olimpo atkarpa ir žinoma, šiandien tikslas Kaune yra vienas. Ta nesėkminga serija tiek įmanoma greičiau užbaigti, pabandyti iškovoti pergalę ir vėl grįžti į tą kelią, kuriame tos pergalės yra skinamos, bet tą padaryti tikrai nebus lengva. Ką ir kalbėjau, žalgiriečiai šiuo metu yra ant bangos. Žalgiriečiai šiuo metu yra ta komanda, kuri šluoja varžovus iš kelio ir galima netgi ir ketvirtadienio rungtynes atsiminti. 96-69 jaunieji žalgiriečiai sugebėjo sutriuškinti Vilniaus ryto. Jaunimą iškovojo įtikinamą pergalę išvykoje. Šiandien vėl grįžta ši komanda namo ir aišku, rungtynės, kuriuose teks verstis Benedo Montvilos, bet lygiai taip pat ir Palangos Olimpas turi rimtų nuostolių. Paulius Danisevičius negali padėti komandai taip pat. Jis yra patyręs traumą ir kurį laiką be šio gynėjo teks verstis Palangos Olimpo komandai, na, bet tai atveria galimybes kitiems krepšininkams, turės galimybę nuo pat rungtynių pradžios startiniame penkete rungtyniauti Šarūnas Valunta. Jis yra pasiruošęs, jis jau keliauja pasisveikinti su teisėjais. Žalgirio startinis penketas jau taip pat yra aikštėje. Vytautas Pliauga yra Kauno Žalgirio komandos vyriausiasis treneris.
Palangos Olimpui vadovauja Sandis Buškevic, jo asistentas Renaldas Seibutis. Visai netrukus prasidės rungtynės, jas komentuosiu aš, sporto komentatorius Lukas Gintautas, o startiniai penketai atrodo taip. Olimpas, Šarūnas Valunta, Karolis Guščikas, Marius Unkauskas, Robert Subotievič ir Tautvydas Baltrušaitis. Kauno Žalgirio startinėme penkete Emilis Bartninkas, Matas Vokietaitis, Justas Tonkus, Dovydas Butka ir Dominikas Butka. Čia iš karto rungtynių pradžioje greita pražanga sužaidus vos 4 sekundės. Kovojo ginčio kamuolį būtent svečiai iš Palangos ir iš karto Dovydas Butka kerta per rankas Mariui Runkauskui. Buvo galimybė ten pakovoti dėl to kamuolio ir būtent todėl taip agresyviai iš karto dar pabandė paspausti Marių Runkauską jaunieji žalgiriečiai. Čia geras Runkausko perdavimas ir Karolis Guščikas atidaro rungtynės taiklių metimumo lentos. 2 taškai yra krepšyje. Na ir aišku, bus labai nelengva, manau, šiandien Karoliui Guščikui. Taip, jis tvirtas žaidėjas po krepšių, bet šiame sezone kol kas Žalgirio jaunimas, Žalgirio priekinė linija tikrai duoda pamokų ir gerokai labiau patyrusiems varžovams, ir ypatingai šiame sezone Matas Vokietaitis. Blizga Kauno Žalgirio komandoje žaidėjas, kuris, na, jau esu tą minėjęs ir ankstesnių transliacijų metu, žaidėjas, kuris užėmęs Motiejaus Krivo vietą, tapo, na, tikrai tokiu labai maloniu atradimu, manau, Kauno Žalgirio jaunimo sistemos treneriams. Matas Vokietaitis šiame sezone per 19, per beveik 20 minučių vidutiniškai renka po kiek daugiau nei 10 taškų ir po beveik 9 atkovotus kamuolius. Prie viso to dar prideda ir bloką per rungtynes, o dabar užsidirbo pražangą kovodamas dėl geresnės pozicijos. Ten po krepšiu Šarūnas Valunta pradeda dar vieną Palangos Olimpo ataką. Baltrušaitis Mariui Runkauskui, čia aišku didžiulė patirtis, vėl 2-2 ir dar 2 Karolio Guščiko taškai, norėtų ir pražangos. Karolis Guščikas rungtynių arbitrų švilpukas tylėjo. Perdavimas į kraštą, Dovydas Butka čia su kamuoliu, randa Bartninką ir dar viena klaidelė, dabar jau Valunta bėga į priekį ir čia savalaikė pražanga. Pražanga, kuri įrašyta Justui Stonkui, bet tai yra pražanga, kuri sustabdo greitą Palangos Olimpo išpolį ir neleidžia pereiti į varžovo aikštės pusę. Iš esmės net pražanga nepersistengiant ir nepadarant dar blogiau, turiuomenyje negaunant nesportinės pražangos, bet per 1.5 minutės jaunieji žalgiriečiai jau prasižengė 3 kartus. Runkauskas vėl per Guščiką. Guščikas prieš Vokietaitį atmeta kamuolį prie tritaškio linijos, čia iš toli atakavo Subotkevič, na nėra tas geriausias komandos snaiperis, toli gražu, tolimus metimus meta ne taip ir dažnai, bet juos patai 36.5% taiklumu šiame sezone, tad tikrai reiktų ir jį atkreipti dėmesį žalgiriečiams besiginant. Vokietaitis prie tritaškio linijos, toli nuo krepšio, čia jis aišku jau nėra toks pavojingas. Butka iš toli atakuoja, nepataiko ir kol kas niekaip nepavyksta pelnyti pirmųjų taškų Kauno Žalgirio jaunuoliams. 2 minutės, per kurias kol kas nepavyko pasižymėti jauniesiam žalgiriečiam. Čia Subotkevič klaidina Dovydą Butką, geras kojų darbas ir 6-0 tokia pradžia. Vytautas Kliauga iškart ieškos variantų ant atsarginių žaidėjų suolo, o čia 2 taškai ir pražanga. Matas Vokietaitis taiso netikslų komandos draugo metimą, bando sugrūsti kamuolį krepšį iš viršaus. Gal ir nebuvo efektingas epizodas, nesigavo įdėti, bet efektyvumo prasme viskas labai neblogai gaunasi čia Kauno Žalgirio vidurio polėjui. 2 taškai krepšyje ir, na štai, beveik 2.5 minutės tų pirmųjų taškų teko laukti Kauno Žalgiriui. Jeigu Vokietaitis čia pataikys baudos metimą, bus pakeistas
taip ir yra. Vokietaitis sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo vietoje jo Aleksas Bieliauskas. Dabar keliauja ant parketo. Ir iš karto po trijų Vokietaičio taškų iš karto per pus mažėja žalgiriečių atsilikimas. Beje, buvo užsiminęs, kad Nedo Montvilos nėra. Jo nėra dėl to, nes jis su komanda dar vakar. Su pagrindine Kauno Žalgirio komanda dar vakar rungtyniavo Eurolygoje. Čia Stonkus kišteli ranką ir perima kamolį. Žygas iki galo, bando grūsti kamolį į krepšį. Pataikyti jam, jo, jam įdėti nepavyko. Su Botkevič ten su Baltrušaičiu gynėsi, bet galų gale taškai vis tiek atsidūrė krepšyje. Pataisė komandos draugo metimą. Žalgiriečiai. O čia dar viena pražanga. Bieliauskas pažeidė taisyklės ir jau ketvirtoji. Komandinė pražanga Kauno Žalgiriui. Šarūnas Valunta. Vėl ieško Guščiko. Šis ir vidutinio nuotolio metimų bando pasižymėti. Na, bando įvairiapusiškai žaisti Karolis Guščikas. Kol kas trūksta kartais jam tikslumo tokiose situacijose žalgiriečių klaida. Ir čia dar vienas keitimas. Dabar Dominikas Butka. Suklydęs keliaujant atsarginių žaidėjų suolo, Matas Laurenčikas pasirodo ant parketo vietoje jo. Ir kol kas žalgiriečiams taškus taip pat renka tik priekinės linijos žmonės. Tris pelnė Matas Vokietaitis, du pridėjo Aleksas Bieliauskas. Šarūnas Valuka, Runkauskas iš toli atakuoja ir pataiko Marius Runkauskas. Na, čia bus nuskambės kaip klišė, kuri Marių Runkauską visą karjerą turbūt vejasi. Jeigu pataiko Runkauskas pirmąjį metimą, tai yra geras ženklas jam ir jo komandai. Stonkus po kontakto atakuoja per Valuntą, pataikyti nepavyksta, bet atkovoja kamuolį Emilis Bardininkas. Pražanga yra užfiksuota prieš jį Tautvydui Baltrušaičiui. O ten Vytautas Pliauga kaip reikiant duoda velnių Justui Stonkui. Duoda velnių ir kitiems savo auklėtiniams. Bieliauskas. Laurenčikas. Gavo irgi prieš tai velnių už tai, kad neatakavo. Tada tai buvo laisvas ir Marius Runkauskas buvo nuo jo atkirstas. O čia pasižymėti ir vėl nepavyksta. Šarūnas Valunta. Guščiko užtvara. Valunta pats iki galo. Gauna stogą dabar nuo Alekso Bieliausko. Emilis Bartinkas, Laurenčikui, šis Juzėnui. Juzėnas neblogas rungtynes sužaidė ketvirtadienį prieš Vilniaus ryto dublerius. Čia pataikyti nepavyksta, bet vėl kova dėl atšokusio kamuolio ir dar viena pražanga Tautvydui Baltrušaičiui. Kad ir kaip nenorėtų sutikti su tokiu sprendimu šis krepšininkas, bet jam tai yra antroji asmeninė pražanga ir jau penktoji komandinė Olimpui. Tai reiškia dar du baudų metimus į Palangos Olimpo krepšį. Baltrušaitis iškart yra keičiamas, Jūrus Kazakauskas aikštėje vietoje jo. Grįžtant beje prie Juzėno, 10 taškų į Vilniaus ryto dublerių krepšį įmetė, 4 kamuolius atkovojo. O čia Bartinkas. Pirmąjį baudos metimą pataiko. Ir toliau tik priekinės linijos žaidėjai renka taškus Kauno Žalgiriui. O baudų metimo linijos Emilis Bartninkas neklysta. Dar du taškai krepšyje. Šarūnas Valunta. Juzėnas ten dirba gynyboje. Valunta atmeta kamuolį Guščikui, šis prieš Bieliauską. 4 sekundės atakai. Guščikas pats žais iki galo ir susitvarko su Aleksu Bieliausku. Šį kartą Karolis Guščikas, dar du jo taškai rungtynių pradžioje. Net 6 komandos taškus, daugiau nei pusę surinko
būtent šis aukšta ūgis. Galima netgi sakyti, kol kas tokios savotiškos aukšta ūgių lenktynės vyksta. Čia Laurenčiukui nepavyksta iškišti kamuolio Bieliauskui, o vėliau greita ataka, kuri pasibaigė Emilio Bartninko pražanga ir virs dviem baudų metimus, kuriuos mes Robertas Subotkevič. Bartninkas yra keičiamas vietoje jo ant parketo pirmą kartą šiuose rungtynėse Domantas Šarauskas. Subotkevič prie baudų metimo linijos. Palaikymo plojimai čia jam keliauja, yra atvykusi grupelė ir Palangos Olimpo gerbėjų čia į Kauną. Palaiko savo komandą. Na, įdomu tai, kad Subotkevič šiame sezone kol kas per 15 rungtynių iki šiol buvo metęs vos 9 baudų metimus. Dabar sumeta abu. 13-7. 6 taškų Olimpo pranašumas. Ir dabar zoninę gynybą naudoja. Svečiai iš Palangos. Juzėnas pats atakuoja ir pataiko per Karolį Guščiką. Turėjo daug laiko Juzėnas gavęs kamuolį ten. Na, apskritai gerą formą atrodo pagavęs šiuo metu yra Juzėnas. Dvi rungtynės iš eilės tiek su Vilniaus ryto dubleriais, tiek su Steko komanda. Abiejose rungtynėse po 10 taškų rinko Juzėnas, kuris dabar prasižengia ten besigrumdamas tarp varžovų, statė užtvarą prieš jį. Juzėnas bandė varžovą šiek tiek stumtelti. Ir pro rungtynių arbitro akis tai neprasvydo, o pražanga prieš Julių Kazakauską. Ir dabar jau pastarasis keliauja prie baudų metimo linijos. Jeigu sakiau, kad Subotkevič iki šiol panašioje pozicijoje rungtyniaudamas metė 9 baudų metimus, tai Julius Kazakauskas yra žmogus, kuris šioje komandoje tų baudų metimų metą labai daug. 46. Iki šių rungtynių buvo išmetęs. Daugiau už jį komandoje baudų metą tik tai Karolis Guščikas. 63 baudų metimai. 4 minutės iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Juzėnas lieka su kamuoliu. Geros ten buvo Šarūno Valuntos rankos. Laurenčikas 4 sekundės atakai. Laurenčikas randa vėl Bieliauską ir baigiantis atakas tam laikui puikiai iškiša kamuolį savo vidurio puolėjui Mantas Laurenčikas ir dar 2 taškai krepšyje. 14-11. Olimpas vis dar priekyje. Budrys pasirodė ant parketo ir čia yra dar viena pražanga Aleksui Bieliauskui. Antroji asmeninė jam ir dar 2 baudų metimus. Galės mesti Palangos Olimpo krepšininkai Tadas Budrys. Keliauja prie linijos ir dabar jau tiek viena, tiek kita komanda. Sakykime, ypatingai Palangos Olimpas naudoja tuos dividendus, kurie atsirado po to, kai komandos prisirinko daug pražangų. Budrys vieną iš dviejų pataiko, Kazakauskas kovoja dėl atšokusio kamuolio ir tą kamuolį buvo beveik jau sugriebęs. Vėliau ginčio kamuolys ir su kamuoliu toliau bus jaunieji žalgiriečiai. Vytautas Žygas gražina kamuolį, Laurenčikas taip pat grįžo ant parketo jau ir Matas Vokietaitis. Jo užtvara ten bandant išleisti Juzėną. Laurenčikas randa Vokietaitį, šio metimas netikslus. Na, Laurenčikas šiandien į krepšį atrodo nelabai nori žiūrėti. Vieną metimą atliko, bet dažniausiai jau įveikęs atrodo savo varžovą. Renkasi perdavimą, ieško komandos draugo būtent taip. Čia Budrys iš vidutinio nuotolio nepataiko. Kova dėl atšokusio kamuolio ir dar 2 baudų metimai. Na, su Juliumi Kazakausku aišku, ten yra labai sudėtinga grumtis visiems jauniesiams Žalgirio komandos krepšininkams. Julius Kazakauskas vis tik tai yra žmogus nacionalinėje krepšinio lygoje
tikrai išsiskiriantis kova dėl atšokusių kamuolių šiame sezone. Vidutiniškai po kiek daugiau nei 8 atkovotus kamuolius per rungtynes renka Kazakauskas ir galima atsiminti, kad savo geriausiais karjeros metais Julius Kazakauskas po lenta buvo sunkiai sustabdomas ir Lietuvos krepšinio lygoje, net ir ten ilgą laiką, ilgus metus pirmavo ir buvo vienas geriausių kovotojų dėl atšokusių kamuolių, o su baudų metimais šiandien Julius Kazakauskas nedraugauja. Šiandien kol kas vienas iš keturių jo baudos metimų pasiekė tikslą. Laurenčikas, jo reidas iki galo, nepataiko, tikrai labai neblogo metimo dabar Laurenčikas. Ir yra nusivylęs pats savimi. Grįžo į gynybą purtydamas galvą, bet ne galvą reikia purtyti, o už tuos nesėkmingus epizodus atidirbti. Gynyboje čia nieko nebuvo, Runkauskas po krepšių Budriu šis veikia Vokietaitį ir dar du taškus pelno Palangos Olimpo krepšininkai 17-11. Laurenčikas. Bartinkas yra sugrįžęs vietoje Šarausko ant parketo, grįš ir Dovydas Butka. Laurenčikas. 5 sekundės atakai. Perdavimas vėl nukeliauja kamuolys Vokietaičiui, šis kairia ranka netaikliai. Ir dar viena nesėkminga žalgiriečio ataka. Olimpas turi galimybę įgyti rekordinę persvarą. Ji dabar yra didžiausia, kokia jau buvo nekarta šiose rungtynėse. Tai yra 6 taškai. Rukauskas miega gynyboje žalgiriečiai. Ir dar 2 taškai krepšyje. Budrys tampa savotiškų X-faktoriumi pasirodęs ant parketo. 8 taškų pranašumą turi Palangos Olimpas, o čia minutės per traukėlę. 7 bet. Lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. 7 bet. Lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Baigė savo pasirodymą Kauno Žalgirio šokėjos. Statistiką galite matyti savo ekranuose. Na ir kol kas ta statistika aišku yra geresnė Palangos Olimpo komandai. 19-11 pirmauja kol kas svečiai iš Palangos, kurie atrodo labai rimtai nusiteikę ir pagaliau vėl grįžti į tą pergalių kelią ir pamiršti tuos 3 pralaimėjimus iš eilės. Kol kas viskas gaunasi visai neblogai Palangos Olimpo komandai. Tadas Budrys 5 taškai, Karolis Guščikas 6, Subotkevič yra pelnęs 4. Tad ką ir sakiau, priekinės linijos krepšininkai šiandien abiejose komandose tuos taškus renka, o čia 3 taškai, Juzėnas pataiko tolimą metimą iš kampo ir tampa rezultatyviausiu savo komandos žaidėjų. 5 taškai jo sąskaitoje. Įdomu tai, kad tik pirmas tolimas metimas, kurį pataiko žalgiriečiai. Butka čia nukritęs ir pasiseka, kad nenubaudė jo už tą tokį ilgoką pagulėjimą ant parketo varžovas tritaškiu. Dabar bando Butka dar papasakoti rungtynių arbitrui, kad ten turėjo būti pražanga polime, bet nieko panašaus, o Vytautas Pliauga galų gale už tas kalbas su arbitrais gauna jau ir įspėjimą. Dovydas Butka už tą kitame aikštės gale pražanga išprovokavo, 2 baudų metimai. Prameta pirmąjį Dovydas Butka. Ir antrasis Dovydo Butkos baudos metimas skrieja pro šalį. Na,
O nepasižymi. Iš tikrai geros situacijos dabar Dovydas Butka. Runkauskas ant parketo lieka su kamuoliu svečiai. Runkauskas vėl ieškos Budrio, randa jį Budrys per Butką ir dar du taškai krepšyje. Na, kol kas viskas gaunasi idealiai. Su Mariumi Runkausku ir Tadu Budriu Palangai Runkauskas atlieka jau penktą rezultatyvų perdavimą. Ir tiesiog maitina Butka kamuoliais, o čia pražanga prieš Matą Vokietaitį. Dabar jau Tadas Budrys. Būtent ir pažeidė taisyklės. Vokietaitis stosis prie baudų metimo linijos. Šiandien kol kas metė vieną. Ja pataikė. Šį kartą pirmasis baudos metimas yra netikslus. Na ir tokios kol kas tikrai labai atkaklios rungtynės. Palangos Olimpo gretose pasirodęs ir Paulius Kazlauskas, ir Robertas Yčius jau kurį laiką. Vieną iš dviejų įmeta Vokietaitis, o čia grįžta parketo Šarauskas, grįžta vietoje Emilio Bartinko. Dar 18 sekundžių lieka iki šio kėlinio pabaigos, iki pat jo. Iki pat pabaigos gali būti su kamuoliu Palangos Olimpas, kuris na, jau yra aišku, kad pirmąjį šių rungtynių ketvirtį laimės. Runkauskas prieš Butką, Runkauskas atšoka prie tritaškio linijos ir prameta iš toli. Vieną tritaškį buvo Marius Runkauskas pataikęs, bet antrasis skrieja pro šalį. Taigi pirmoji rungtynių atkarpa yra baigta, 10 minučių atkarpėlė baigėsi, 21:15 Olimpas priekyje. Septyni bet. Lošybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. 7bet. Lošybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Mes, Vilkyškių pieninė, tapome tarptautiniu gamintoju Vilvi. Savo sūrių paletėje turime visko, ko reikia jūsų stalui. Vilvi. Sūrių paletės meistrai. Ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet. Lošybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kad ir kaip skirtingai gyvename, sąskaitas jų gauname visi. Ir jas galime apmokėti su Perlas Go. Sąskaito apmokėjimo programėlė mokantiems gyventi. Toks yra rezultatas po pirmojo ketvirčio šiose rungtynėse. Palangos Olimpas pirmauja kol kas prieš Žalgirio dublerius. Vienu metu turėjo ir 8 taškų pranašumą Sandžio Buškevičiaus auklėtiniai. Ir kol kas Tadas Budrys, Karolis Guščikas, Robertas Subotkevič, priekinės linijos žaidėjai renka taškus gana dideliais mastais. Budrys 7 taškai, Guščikas 6, Subotkevič 4, tašką nuo baudų metimo linijos pridėjo ir Julius Kazakauskas. Vienintelis Marius Runkauskas kol kas pelnė taškus nebūdamas priekinės linijos žaidėjų. Čia Budrys randa Robertą Syčių. Syčius baiginėjosi, jau atakai skirtas laikas, reikėjo metimą atlikti, atliko metimą pats, o vėliau Budrys nuima kamuolį po varžovų krepšių ir dar viena pražanga yra užfiksuota. Na, pirmajame rungtynių ketvirtyje net 8 baudų metimus metė Palangos Olimpas, žalgiriečiai metė 7, tikrai yra daugoka
taip žiūrint į šiuos skaičius, na, bet labai greitai. Abi komandos tų komandinių pražangų prisirinko. Syčius šokdina Stonkų ir išprovokuoja dar vieną pražangą. Bandė dar parodyti ir metimą Robertas Syčius, bet pražanga čia lieka paprasta, ne metimo metu. Antroji Juliui Stonkui. Justui Stonkui, atsiprašau. Budrys ieškojo Kazakausko, bet gavosi vos nemetimas į krepšį. O čia greitoje atakoje Justas Stonkus. Gražus metimas, ten dar atėjo Matas Vokietaitis. Tam, kad užtvirtintų, jo kamuolys kristų į krepšį. Valunta. Budrys buvo laisvas po krepšiu. 4 sekundės liko atakai, Kazakauskas pats iki galo, sudėtingas metimas yra netikslus ir Dovydas Butka dabar jau rūksta į priekį, perdavimas Vokietaičiui, šis po krepšiu, 2 taškai krepšyje ir dabar jau Palangos Olimpas prašo minutės per traukėlės, 4-0 spurtuoja jaunieji žalgiriečiai ir iš karto palangiškiai yra nepatenkinti. Mes, Vilkyškių pieninė, tapome tarptautiniu gamintoju. Vilvi. Savo sūrių paletėje turime visko, ko reikia jūsų stalui. Vilvi. Sūrių paletės meistrai. Seven Bet. Lažybos. Seven Bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Dvi greitos atakos, kurias surengė žalgiriečiai, privertė Santi Buškevičių prašyti minutės per traukėlės. Neapsikentė Palangos Olimpo vyriausiasis treneris, nes pirmajame kelinyje tokių dalykų nebuvo. Pirmajame kelinyje Žalgirio jaunuoliai taip laisvai pabėgti į kontratakas šansų neturėjo. Dabar pirmos dvi atakos baigėsi lengvais taškais. Ten iš pradžių Justas Stonkus pats pabėgo, vėliau perdavimas ne kam kitam, o Matui Vokietaičiui. Taip, nėra naujiena, kad Vokietaitis gali pabėgti į greitą ataką ir į puolimą. Matėme ir ketvirtadienį rungtynėse su Ryto antrąją komandą. Irgi buvo galima matyti Vokietaitį bėgantį į priekį, o čia ir Žalgirio dubleriai bando atsakyti zoninę gynybą. Pirmajame ketvirtyje Olimpas ją taip pat taikė. Subotkevič turi šansą atakuoti iš toli ir pataiko Robertas Subotkevič. Antrasis tolimas metimas, kurį pataiko Palangos Olimpas. 2 iš 5. Tikrai neblogai. Kol kas Butka randa Vokietaitį. Šis gali bandyti žaisti prieš Guščiką, tą ir daro. Nepataiko. Vokietaitis, nors už Guščiką yra ir aukštesnis. Subotkevič, 10 sekundžių atakai. Kazakauskas prieš Arauską. Na, čia turi Kazakauskas žymiai daugiau fizinės jėgos ir pavyksta išmušti kamuolį. Domantui Šarauskui lieka vos 2 sekundės ir 30-osios iki atakai skirto laiko pabaigos. Žiūrėsime, dar pasitikslino Palangos Olimpas su sekretorijotu ir teisėjais, bet reiks greito metimo ir čia perdavimas Guščikui. Spėjo išmesti kamuolį Karolis Guščikas ir dar kartelį puolime kovoja kamuolį. Svečiai Šarūnas Valunta. Gali tekti žaisti ir vienas prieš vieną dabar Šarūnui Valuntai. 3 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Valunta atakuoja, tą daro netiksliai. Ir dar vieną kamuolį po šeimininkų krepšių įima svečiai. Puolime jau 4-asis atkovotas Palangos Olimpo kamuolys ir dar viena pražanga.
Dar viena pražanga, Justas Tomkus yra neteisus ir užsidirba jau trečiąją asmeninę pražangą. Justas Tomkus, nuo Vytautas Pliauga keičia. Mato Vokietaitį, Aleksas Bieliauskas. Vėl grįžęs ant parkėto. Valunta Syčiui, šio metimas iš vidutinio nuotolio pataiko Robertas Syčius ir vėl atstato 7 taškų pranašumą. Palangos Olimpui, Putka. Nepraleido ten jo taip lengvai Robertas Subotkevič. 7 minutės lieka iki pertraukos. 5 sekundės atakai. Putka atakuoja iš toli atšokęs, labai netikslus metimas į lentą. Tiesiog pataiko Dominikas Butka. Kazakauskas nori įmesti kamuolį ten Guščiukui, šis prieš Dominiką Butką. Išmušo kamuolį vėl Butka. Valunta, jo metimas iš vidutinio nuotolio, nesuspėjo Dovydas Butka ten prie jo. O čia pražanga Robertui Syčiui. Jau atrodė, kad Šarūnas Valunta yra atsidūręs laiku ir vietoje ir tą kamuolį perima. Iš Justos Tonkaus. Bet vis tik tai išgelbėja žalgiriečius rungtynių arbitrų švilpukas. Antroji asmeninė pražanga Robertui Syčiui. Laurenčikas randa Bieliauską, šis atakuoja iš toli ir tą daro taikliai. Na, tai bus pamoka Palangos Olimpo aukšto ūgiams, kad reikia atkreipti dėmesį ir į Aleksą Bieliauską prie tritaškio linijos. Šiame sezone tritaškio Bieliauskas pataikęs dar nebuvo, bet ir metė tik tai du tritaškus iki šiol. Čia Juzienas, galbūt ir buvo perdavimas ne jam. Aleksas Bieliauskas dabar prieš Karolį Guščiką. Bieliauskas bando klaidinti Guščiką, daug klaidinamų judesių ir pavyksta suklaidinti Karolį Guščiką, bet metimas kairę ranką jau šį kartą nepavyko Aleksui Bieliauskui. Kazakauskas numeta kamuolį Valuntai, šis iš toli nepataiko, Bieliauskas atkovoja kamuolį po savojų krepšių, Laurenčikas iš karto nori pagreitinti žaidimą. Greitai persivaro kamuolį į varžovų aikštės pusę, Butka prieš Guščiką. Putka, vidutinio nuotolio metimas, skrėja pro šalį, bet pats Putka atkovoja kamuolį, o čia dar viena pražanga Robertui Syčiui. Stumtelėjo į nugarą Dovydą Putka jis, o Vytautas Pliauga ant parketo gražina Emilį Bartninką ir taip pat Vytautą Žygą. Kol kas vienintelis Nedas Raupelis. Šiandien nuo atsarginių žaidėjų suolo Kauno Žalgirio gretose nepakilo. Sandys Buškevičius taip pat dar ne visus krepšininkus panaudojo, Justas Vieversys ir Mantas Litvinas. Kol kas lieka sėdėti ant atsarginių žaidėjų suolo. Rankauskas, Juzienas ten dirba gynyboje su juo. Vėl tik 5 sekundės lieka Olimpo atakai, Valunta dar kartą metą iš toli ir vėl pro šalį. Kol kas visus metimus į žaidimo yra pametę Šarūnas Valunta. 5 metimus atliko, visi jie skrėjo pro šalį. Laurenčikas bando naudotis Bieliausko užtvaromis. Bartninkas lieka irgi jau tik tai 5 sekundės atakai. Bartninkas numeta kamuolį Žygui, šis iš toli atakuoja, trumpas metimas. Ir tritaškiai šiandien kol kas nekrenta. 2 iš 6 pataikė žalgiriečiai. O čia ir Nedas Raupelis. 9-asis Kauno Žalgirio numeris taip pat sulauks savo galimybės. Ir keliaus į aikštę visai netrukus. Pražanga Laurenčikui. Gerai ten išsikeitė Olimpas ir paliko Guščiką prieš gerokai žemesnį varžovą. Bieliauskas yra pakeistas, Raupelis užima jo vietą aikštėje. O Buškevičius išėmė jau Julių Kazakauską. Į
Vėl tik 4 sekundės lieka iki atakai skirto laiko pabaigos. Budrys ir Juzėnas ten vieną kartą kištelė ranką, vėliau išmuša kamuolį jau metimo metu varžovų iš rankų. Ta bet ką pagerino žalgiriečiai, tai yra gynyba. Dažna Olimpo ataka dabar trunka labai ilgai. O čia Juzėnas pataiko dar vieną tolimą metimą. Ir jo sąskaitoje jau 8 taškai. Neprameta kol kas iš žaidimo Juzėnas. Vienas, dvi taškis ir du, tri taškai. Visi metimai skriejo tikslus. O čia dar viena pražanga. Ir vėl Juzėnas. Prasižengė, yra piktas vėl ant savęs. Piktas dėl to, kad tos pražangos, na, net ne ten, kur yra kamuolys, o pražangos tiesiog besistumdant ir siekiant užsiimti geresnę poziciją, siekiant išsilaisvinti iš užtvarų. Budrys pataiko baudos metimą. Šiame kelinyje kol kas tik 6 taškus pelnė Palangos Olimpas. Dabar 7 taškas. O Budrio sąskaitoje tų taškų jau 9. Apskritai labai nerezultatyvus kelinys abiem komandom. Žalgiriečiai irgi tik 10 taškų yra surinkę. Čia Žygas pats iki galo, metimas lyg ir neblogas, bet išsisuka kamuolys iš lanko. Marius Unkauskas pradeda dar vieną savo komandos ataką, na ir kai nėra Danisevičiaus, Marius Runkauskas perima dalį vadovavimo komandai, kaip ir sakiau, jau 5 rezultatyvius perdavimus yra atlikęs, dabar pats atakuoja ir pataiko Marius Runkauskas. O Vytautas Pliauga prašo minutės per traukėlės ir yra labai nepatenkintas savo komandos gynybą. Kad ir kaip skirtingai gyvename, sąskaitas jų gauname visi ir jas galime apmokėti su Perlas Go, sąskaito apmokėjimo programėlė mokantiems gyventi. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Dar vieną savo pasirodymą baigia Kauno Žalgirio šokėjos. 2 minutės 50 sekundžių lieka iki ilgosios pertraukos šiose rungtynėse 7bet nacionalinėje krepšinio lygoje. 31-25. Pirmauja Palangos Olimpas, pataikė tolimą metimą per varžovo rankas visai neseniai Marius Runkauskas ir vėl atstatė 6 taškų persvarą bei išlygino antrojo ketvirčio rezultatą 10-10. Kol kas, na, kaip ir sakiau, nerezultatyvus antrasis rungtynių kelinys ir pasižiūrėsime, ką paruošė Vytautas Pliauga. Kol kas šiandien Žalgirio dubleriai nepirmavo nei karto. Atrodė, kad šiame ketvirtyje artėja, buvo tarp komandų likę jau vienu metu ir viso labo 2 taškeliai, bet vis tik tai nepavyko perlaužti rungtynių ir įgyti pranašumą. Dabar Emilis Bartninkas pelno 2 taškus, gražus metimas viena ranka po kontakto. Juzėnas prilipęs prie Mariaus Runkausko. Runkauskas iki galo nusimeta kamuolį į kraštą Baltrušaičiui, šio metimas netikslus, kova dėl atšokusio kamuolio ir pražanga. Tadui Budriui prieš Vokietaitį pažeidė taisyklės Palangos aukšto ūgis. Ten Vokietaitis labai buvo piktas už tą stumimą į nugarą. Prašė ir nesportinės pražangos, bet to nebuvo. Antroji pražanga Budriui. Ir dar vienas šansas žalgiriečiams priartėti.
Guzėnas. Lieka su kamuoliu. Juzėnas irgi tik tai 5 sekundės atakai. Juzėnas sustatytas be pražangos. Valunta. Laurenčikas kaip gerai dirba gynyboje ir perskaitė čia visą Šarūno Valunto sumanimą. Perimtas kamuolys ir pusantros minutės iki ilgosios pertraukos. Laurenčikas randa Vokietaitį, bet kyštelėjo ranką ten gerai. Marius Runkauskas ir privertė suklysti žalgiriečius šiandien penktą kamuolį. Prarado kauniečiai. Svečiai yra suklydę 4 kartus. Nedas Raupelis vėl grįžta ant parketo, grįžta ir Dominikas Butka. Ir bandys paspausti savo varžovus žalgiriečiai nuo pat jų aikštės pusės. Kazakauskas ten atėjo padėti priimti kamuolį iš užribio. Marius Runkauskas, Budrys, vėl Robertas Syčius. Runkauskas. Iki galo, nelengvas metimas, bet pataiko Marius Runkauskas. 8. Jo taškas, na geros Runkausko rungtynės, 8 taškai. 3 atkovoti kamuoliai, 5 rezultatyvūs perdavimai. Ir gero jo žaidimo dėka komanda toliau priekyje. Butka randa Bardinką. Šio metimas į krepšį netikslus. Julius Kazakauskas atkovoja 6 savo kamuolį šiose rungtynėse. Ir Palangos Olimpas turi šansą vėl šiek tiek atitrūkti. Runkauskas atakuoja iš toli ir pataiko Marius Runkauskas. Na, šiandien meta sudėtingus metimus Marius Runkauskas, bet juos realizuoja ir dar kartelį. Didina komandos pranašumą, rekordinė Olimpo persvara, 9 taškai. Ir čia dar turi pražangą rezervę Palangos Olimpo krepšininkai. Ir dabar tą pražangą išnaudoja Robertas Subotkevič, pirmoji asmeninė jo pražanga. Ir 4 komandinė laiku ir vietoje panaudota pražanga, kuri dabar jau palieka tik 10 sekundžių Žalgirio jaunimo komandos atakai. Čia atlieka keitimus abi ekipos. Grįžta Stonkus į aikštę vietoje Bartninko. Na, aišku, reikia metiko, kuris per tas 10 sekundžių galėtų išmesti kamuolį į krepšį. Raupelis, Butkai. Butka, daug klaidinamų judesių, atrodė, kad jau susikūrė progą metimui Dominikas Butka, bet pataikyti jam nepavyko. Vėliau dar Marius Runkauskas atakuoja iš aikštės centro, bet pirmoji rungtynių dalis yra baigta, o Palangos Olimpas yra priekyje 36-27, 9 taškai skiria komandas, rekordinė Olimpo persvara. Mes keliaujame į pertrauką ir grįšime po maždaug 15 minučių. 7 bet lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7 bet lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet lažybos. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai.
Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. 7 bet. Lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Mes, Vilkyškių pieninė, tapome tarptautiniu gamintoju Vilvi. Savo sūrių paletėje turime visko, ko reikia jūsų stalui. Vilvi, sūrių paletės meistra. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kad ir kaip skirtingai gyvename, sąskaitas jų gauname visi ir jas galime apmokėti su Perlas Go. Sąskaito apmokėjimo programėlė mokantiems gyventi. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Telšių sporto arena ir didžiulė šventė atkeliauja į šį Žemaitijos miestą nacionalinės krepšinio lygos finalo ketvertas. Keturios stipriausios komandos, kurios buvo keturios priekyje po sezono, sugebėjo įveikti savo ketvirtfinalius ir viskas. Tai yra pusfinalio startas. Žalgirio dublerių komanda pirmoji bus su kamuoliu rankose. Yra Zūtis, greitavime polime, 3 taškai, Telšių arena triumfuoja. Nugara žaidžia jis, Belevičius iš toli, pataiko Paulius Belevičius ir atrado. Ta vedlį, kurio visą rungtynes taip ieškojo, Marijampoliečiai čia minutės per problemę. Pasiekusi maksimumą. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Nelikant atsarginių suolelio, ant gintaro baldų tilps visi.
bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Mes, Vilkyškių pieninė, tapome tarptautiniu gamintoju Vilvi. Savo sūrių paletėje turime visko, ko reikia jūsų stalui. Vilvi – sūrių paletės meistrai. Mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Kad ir kaip skirtingai gyvename, sąskaitas jų gauname visi ir jas galime apmokėti su Perlas Go. Sąskaito apmokėjimo programėlė mokantiems gyventi. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Nelikant atsarginių suolelio, ant Gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet – lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet – lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet – lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. 7bet – lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Nelikant atsarginių suolelio, ant Gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams.
tęsiame tiesioginę transliaciją iš 7bet nacionalinės krepšinio lygos. Kauno Žalgirio treniruočių centras prieš jūsų akis ir čia tęsiasi rungtynės tarp Žalgirio dublerių ir Palangos Olimpo. Kol kas svečiai iš Palangos yra keliais žingsniais priekyje, 36-27 pirmauja Sandžio Buškevičiaus auklėtiniai, komanda pirmaujanti visų rungtynių metu. Nuo pat pirmosios atakos, kaip išsiveržė į priekį Olimpas, taip to pranašumo varžovams ir neatiduoda. Sviruoja, aišku, tas pranašumas, ilgą laiką laikėsi apie 6-5 taškus. Buvo žalgiriečiai priartėję ir sumažinę atsilikimą iki viso labo 2 taškelių. Bet kėlinio pabaiga vėl geriau susiklostė būtent Palangos Olimpo komandai ir ji dabar jau turi rekordinį 9 taškų pranašumą. Tai yra didžiausia persvara, kokia šiame mače kada nors pirmavo svečiai iš Palangos, o žalgiriečiai antrą rungtynių dalį pradeda taikliu metimu, viena ranka atliko metimą Emilis Bartninkas, taškai krepšyje, 6. Šio krepšininko taškas ir atsilikimas mažėja. Pirmoje rungtynių dalyje Marius Runkauskas buvo tas žmogus, kuris kūrė žaidimą ir atrodo yra pasiryžęs tą tęsti. Tiesa, nepataiko dabar Marius Runkauskas. Pirmajame kelnie, kaip ir sakiau, rinko ir taškus, ir kamuolius, ir rezultatyvius perdavimus dalino. Čia Stonkaus metimas netikslus. Valunta išsaugo kamuolį aikštėje ir bendromis pastangomis čia palangiškiai sugeba kamuolį po savo krepšiu nusiimti. Valunta per Vokietaitį, Valunta pabūgo šiek tiek, mato Vokietaičio. Toliau Valunta varinėjasi kamuolį palei galinę liniją. Baltrušaitis 3 sekundės iki ataką skirto laiko pabaigos, metimas yra netikslus. Butka bėga į priekį. Butka pats atakuoti nesiryžo, nebuvo patogu kamuolį mesti į krepšį. Laurenčikas, 10 sekundžių atakai. Stonkus, dar vienas jo tolimas metimas ir vėl prameta Justas Stonkus. 2-3 taškus iš eilės. Paleido, bet abu jie tikslo nepasiekė. Bartinkas ginasi prieš Baltrušaitį, Runkauskas gauna kamuolį. Ir dar kartelį Marius Runkauskas, tai kleinato iš toli, dar vienas jo tolimas metimas šiandien. Runkauskas pataiko jau 4-ąjį savo tritaškį, 14 taškų yra jo sąskaitoje. Ir pirmą kartą tarp komandų 2-ženklis skirtumas, Bartinkas žingsniuoja. Dar viena žalgiriečių klaida, nors tų klaidų kauniečiai pirmoje rungtynių pusėje tikrai nedarė daug. Tik 5 kamuolius prarado Vytauto Pliaugos komanda pirmoje rungtynių pusėje. Tiek pat kartų suklydo ir Palangos Olimpas. Čia perimtas kamuolys, Tonkus išprovokuoja baudų metimus. Pražanga Valuntai. Antroji asmeninė jam, pirmoji komandinė Palangos Olimpų šiose rungtynėse. Justas Tonkus keliauja prie baudų metimo linijos. Na, iš žaidimo šiandien kol kas tik vienas metimas iš 5 pasiekė tikslą. Bet prie baudų metimo linijos kol kas neklysta. Justas Tonkus. Sumeta dabar abu. Šarūnas Valunta. Persivaro kamuolį į varžovo aikštės pusę. Baltrušaitis. Vėl randa Runkauską. Butka prieš jį. Marius Runkauskas. Kokį perdavimą dabar išrašo Runkauskas. Tiesa, Karolis Guščikas žingsniuoja. Bando įtikinti rungtynių arbitrą, kad žingsnių tame epizode nebuvo. Čia techninė pražanga Karoliui Guščikui. Prisikalbėjo.
Karolis Guščikas ir toliau diskutuoja su rungtynių arbitru, o Justas Tonkus vėl stojasi prie baudų metimo linijos, dar vieną galimybę jam. Verčia tą galimybę taškais. Justas Tonkus pataiko dar vieną baudos metimą ir mažina atsilikimą iki 7 taškų. Na, tai yra svarbus momentas Kauno Žalgirio jaunimo komandos krepšininkams nepaleisti varžovų dar toliau nei tie 10 taškų, kurie jau ką tik skyrė komandas. Dovydas Butka iš toli atakuoja, netaikliai. Tritaškai nekrenta žalgiriečiams, 3 iš 10. Pasiekė tikslą šį vakarą. Šarūnas Valunta, 2 taškai krepšyje, na dabar pramiegojo Justas Stonkus. Į pagalbą ateiti Bieliauskas, na, spėjo tik iš dalies. Vėl Stonkus. Naudojasi Bieliausko užtvarą ir pataiko iš vidutinio nuotolio. Justas Stonkus renka taškus. 5 taškai iš eilės, kuriuos pelnė būtent šis krepšininkas. Čia dar viena pražanga. Ir Justas Stonkus prasižengia 4 kartą šiose rungtynėse ir dabar bent jau kuriam laikui save išsiima iš rungtynių. Mantas Juzėnas grįžta ant parketo vietoje jo. Ir ten Vytautas Pliauga rodo, kaip reikėtų gintis kitą kartą, kad neprisirinkti pražangų. Guščikas čia iki galo atrodė vienu metu, kad ieškos varianto atakuoti dešinę ranką, ore greitai pakeitė rankas ir išmetė metimą kaire. Čia labai rizikingas Laurenčiko perdavimas ir perskaitė situaciją be problemų Palangos Olimpas. Subotievič bandė ten ateiti į pagalbą Dovydas Butka, perimti kamuolio nepavyko. O Subotievič verčia dar 2 taškus ir didina. Toliau didina komandos pranašumą. Plius 11 turi Palangos Olimpas. Laurenčikas. Butkai. Šis ieško, tai norėjo ten aišku Bieliausko. Bieliausko rasti nepavyko, nes jis taip kovojo su Runkausku, kad abu žaidėjai atsidūrė ant parketo. Bet galų gale Dovydas Butka pats pelno taškus. Runkauskas šokdina čia Aleksą Bieliauską, iškvietė trumpam šokiui ir tas šokis baigėsi dar vieną Bieliausko pražangą. Tiesa, pražanga prieš metimą. Pražanga prieš metimą ir tiesiog iš už galinės linijos. Ne, vis tik iš šoninės linijos gražins kamuolį į aikštę Palangos Olimpo žaidėjai. Net keletą keitimų iš karto atliko Vytautas Pliauga. Keičiasi krepšininkai ir Palangos Olimpo komandoje. Valunta prilipęs prie jo Juzėnas, atėjo į pagalbą ten Guščikas. Čia kaip gudriai žaidžia Valunta prieš gerokai didesnį. Mato Vokietaitį, bet išsilaiko. Ant kojų siūlo pats kontaktą. Čia Guščikas pučia Butkos metimą, rodo stogą virš galvos. Sičius. Guščiko užtvara. Valunta vėl ieško variantų. Valunta nėra kaip pačiam atakuoti. Guščikas daug klaidinamų judesių. Meta vieną ranką Karolis Guščikas ir dabar tai jau buvo jo atkarpa. Blokas kitoje atakos fazėje ir 2 taškai. Vytautas Pliauga prašo dar vienos minutės per traukėlės. 7 bet lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7 bet lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
13-9 trečiąjį rungtynių ketvirtį kol kas laimi Palangos Olimpo krepšininkai, o tai leidžia jiems padidinti savo persvarą iki rekordinės 13 taškų. Ir Palangos Olimpo situacija tikrai pakankamai atrodo tvirta šioje rungtynių stadijoje. 13 taškų skiria komandas ir bent jau kol kas sunku žalgiriečiams rasti kažkokių priešnodžių. Stringa pastaruoju metu šiek tiek ir puolime, bet liūdnesni reikalai yra gynyboje. Būtent gynyboje kol kas yra daugiausiai problemų šiame ketvirtyje. Čia pražanga puolime Dovydui Butkai. Robertas Sičius ten sugeba išprovokuoti pražangą. Lieka nesupratęs už ką. Bet tenka susitaikyti su tokiu arbitro sprendimu. Ar vis tik tai ne? Vis tik tai ne. Vis tik tai Robertui Sičiui pražanga yra skirta. Ketvirtoji asmeninėje. Tai ir palieka Buškevičius kol kas Sičiu ant parketo. Butka prieš Subotkevičiu atakuoja vieną ranką. Metimas netikslus. Ir čia dar vienas taisyklių pražydimas. Matas Vokietaitis ten tarp kelių varžovų buvo atsidūręs ir sugeba išprovokuoti varžovo pražangą. Tadas Budrys pažeidė taisyklės čia. Ir jau 4 komandinės susirinko Olimpas. Butka atakuoja iš toli, visiškai laisvas, metimas netikslus. Jo brolis atkovoja kamuolį po varžovų krepšių. Bartninkas Butka bando žaisti pats iki galo, metimas su kontaktu. Vokietaitis atkovoja kamuolį po varžovų krepšių ir pasižymi taiklių dvitaškio 8. Šio krepšininko taškas. Keturios minutės. Lieka iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Sičius prieš Vokietaitį. Sičius pats atakuoja iš toli ir pataiko Robertas Sičius. 14 taškų skiria komandas. Vėl vienu taškeliu padidinama ta rekordinė Palangos Olimpo persvara. O čia dar viena pražanga. Tadas Budrys pažeidžia taisyklės. Ir tai yra pražanga, kuri jau siunčia. Mata Vokietaitį prie baudų metimo linijos, net ten net ir kibirkščiavo. Vokietaitis su Budriu ir Julius Kazakauskas taip pat buvo atėjęs šiek tiek paauklėti jaunąjį žalgirietį. Pataiko pirmąjį baudos metimą Vokietaitis. 2 iš 3 buvo pataikęs iki šiol. Pataiko dabar abu ir tampa pirmoju žalgiriečiu, kuriam pavyko surinkti 2 ženklių taškų skaičių. 10 taškų Vokietaičio sąskaitoje, 4 atkovoti kamuoliai. Taip pat rezultatyvus perdavimas ir vienas perimtas kamuolys. Tokia yra šį vakarą mato Vokietaičio statistika. Vėl susirenka savo taškų vidurkį šis aukšto ūgis. Kazakauskas. Jo grumtynės ten po krepšių su Butka. Kazakauskas ir vėl šokdina Dominika Butka. Dar viena pražanga. Ir čia yra nesportinė pražanga Dominikui Butkai. Toks yra arbitrų sprendimas. Ir Julius Kazakauskas keliauja prie baudų metimo linijos. Šiandien čia jam nesiseka. Iki šiol buvo pataikęs 1 baudos metimą iš 4. Dabar pataiko pirmąjį.
pataiko ir antrąjį. Ir kadangi pražanga nesportinė, su kamuoliu ir toliau Palangos Olimpas. Vėl tas pats rekordinis 14 taškų Olimpo pranašumas. Ir panašu, kad šiandieną tos serijos gali baigtis. Valunta per varžovo rankas pataiko iš toli. Ir kaip reaguoja Šarūnas Valunta į tą taikų savo tolimo metimą. Šiaip šiame sezone Valunta tritaškius meta 40% tikslumu. Ir pagal šį rodiklį savo komandoje jis atsilieka tik nuo Roberto Syčiaus, kuris tą daro 44% tikslumu. Dar ir apsigina dabar svečiai iš Palangos. Butka išteli koją. Naujas atakai skirtas 14 sekundžių laikas Palangos Olimpui, o čia ir Paulius Kazlauskas. Žengia į aikštę Olimpo gretose, nedaug rungtyniavo šiandien, pusantros minutės rungtyniavo pirmoje rungtynių pusėje. Kazakauskas, geras perdavimas po krepšių ir du taškai su varžovo pražanga. Ką tik aikštėje pasirodęs Paulius Kazlauskas sugeba pelnyti taškus ir čia šėlsta tiesiog ant atsarginių žaidėjų suolo Palangos Olimpo krepšininkai bei treneriai. O čia dar vieną minutės per traukėlę, kurios prašo Vytautas Pliauga. Komandas po Kazlausko metimo galės skirti net 20 taškų. Mes, Vilkyškių pieninė, tapome tarptautiniu gamintoju Vilvi. Savo sūrių paletėje turime visko, ko reikia jūsų stalui. Vilvi, sūrių paletės meistrai. Seven Bet lažybos. Seven Bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Dar vieną minutės pertraukėlė yra baigta. Paulius Kazlauskas keliauja dar prie baudų metimo linijos. Vienas baudos metimas į žalgiriečių krepšį. Ir jeigu Pauliui Kazlauskui pavyks pataikyti, komanda skirs jau 20 taškų. 60-40. Toks gali būti rezultatas. Kazlauskas šiame sezone yra metęs du baudų metimus. Juos abu yra pataikęs. Dabar prameta, bet per anksti. Į baudos aikštelę įžengia žalgiriečiai. Už tai Kazlauskas turi šansą pakartoti savo baudos metimą. Ir tą metimą dabar jau pataikė. Paulius Kazlauskas, tad 20 taškų skiria komandas ir na, sunku įsivaizduoti, kaip žalgiriečiams išsikapstyti šioje situacijoje. Ką ir sakiau, panašu, kad tos serijos baigsis. 6 iš eilės pergalių serija, kurią turi žalgiriečiai ir 3 iš eilės pralaimėjimų serija, kurią turi Olimpas. Čia lieka 2 sekundės. Vokietaitis sugeba įdėti iš viršaus. Butka ten piktas ir ant savęs. Atrodo pasiprašė ir keitimo dabar. O čia pražanga prieš Marių Runkauską. Iš toli metė Marius Runkauskas ir Juzienas pažeidžia taisyklės. Dominikas Butka sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo. Laurenčikas ant parketo vietoje jo. O Runkauskas mes 3 baudų metimus. Šiandien Runkausko sąskaitoje 14 taškų. 5 rezultatyvūs perdavimai, 3 atkovoti kamuoliai.
ir visus tris baudų metimus. Sumetęs Runkauskas savo sąskaitoje turi jau 17 taškų. Puikios šio gynėjo rungtynės. Laurenčikas pats iki galo per Karolį Guščiką sugeba pataikyti. Tikrai ne patį lengviausią metimą. Mantas Laurenčikas, pirmieji jo taškai šį vakarą. Kazakauskas prieš Žygą. Per dviejų varžovų įstrigęs dabar Kazakauskas ir ten 3 sekundžių taisyklė yra pažįsta. Per ilgai užsibuvo baudos aikštelėje Julius Kazakauskas. Laurenčikas prieš Kazlauską. Vokietaitis gali bandyti žaisti prieš Karolį Guščiką. Atmeta kamuolį prie tritaškio linijos. Iš toli atakuoja Laurenčikas. Pataikyti jam nepavyko. Vėliau kova dėl atšokusio kamuolio. Ir dar vienas taisyklių pažeidimas. Karolis Guščikas pažeidė taisyklės prieš Vokietaitį. Šis keliaus prie baudų metimo linijos. Na, ten dar buvo epizodas, kai Julius Kazakauskas susidūrė su varžovu ir krito ant parketo. Taip gana skausmingai šiaip atrodė tas epizodas. Viskas gerai, atrodo Juliui Kazakauskui. O Vokietaitis toliau gali rimti taškus. Dar du baudų metimai, kuriuos jis atliks. Pataiko pirmąjį. Pataiko ir antrąjį. Matas Vokietaitis jau 14 taškų jo sąskaitoje ir žaidžia vienas geriausių karjeros rungtynių 7-bet nacionalinėje krepšinio lygoje. Vokietaitis rezultatyviausios rungtynės buvo pačioje sezono pradžioje, spalio 5 dieną, tada rungtynės su Vilniaus Ryto jaunimo komanda. Vokietaitis surinko 16 taškų ir tai yra rezultatyviausias jo sezono mačas kol kas. Šiandien yra galimybė tą rekordą pagerinti. Dabar vėl Vokietaitis pats iki galo ir dar du jo taškai. Jau dabar pakartoja tą rezultatyviausią savo pasirodymą Vokietaitis. 16 taškų yra pelnęs, tad dar bent taškelis ir galės džiaugtis geriausių karjeros vakarų. Kol kas šis jaunuolis aukšto ūgis, bet aišku, prie viso to dar norėtųsi turbūt, kad ir komanda atrodytų geriau, kad rezultatas būtų parankesnis. Čia dar vienas taisyklių pažeidimas. Domantas Šarauskas pažeidė taisyklės. Jokių šansų tiesiog atstovėti nenustumtam prieš Kazakauską. Antroji Šarausko pražanga, o čia dar ir Baltrušaitis grįš ant parketo. Vietoje Karolio Guščiko. Na, dabar jau aišku, Palangos Olimpui visai gal ir į naudą patausoti lyderius, leisti šiek tiek pailsėti tiem pagrindiniam žaidėjam. O Kazakauskas švaisto progas prie baudų metimo linijos. Šiandien yra pataikęs 3 iš 7 dabar jau. Ir dabar tik 3 iš 8, o vėliau pražanga Baltrušaičiui ir vėl nesupranta už ką, nesupranta kodėl, bet taip kaip ir už ką ir kodėl jau trečią kartą šiose rungtynėse prasižengė, o Sandis Buškevičius ir dar vieną žaidėją metą į aikštę, Justas Vieversys. Sulaukė savojo šanso šiandien, 23 metų palangiškis. Šiame sezone vidutiniškai po 9,5 minutės praleidžiantis ant parketo. O Vokietaitis prie baudų metimo linijos nepataiko pirmojo baudos metimo. Bet jeigu pataikys antrą, ką jau ir kalbėjau, sužais rezultatyviausias savo karjeros rungtynės nacionalinėje krepšinio lygoje. Antrasis baudos metimas yra tikslus ir Vokietaitis... Ne,
galvojau, kad Vokietaitis yra sudinamas ant atsarginių žaidėjų suolo, bet čia Sandis Buškevičius. Prašo minutės per traukėlės. Kad ir kaip skirtingai gyvename, sąskaitas jų gauname visi ir jas galime apmokėti su Perlas Go. Sąskaito apmokėjimo programėlė mokantiems gyventi. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Keletas epizodų iš šių rungtynių jūsų ekranuose 48-66. Atsilieka žalgiriečiai nuo Palangos Olimpo. Tikrai užtikrintai palangiškiai žygiuoja pergalės link ir to nesėkmių ruožo nutraukimo, bet dar reikia sužaisti iki galo. Dar 27 sekundės trečiajame ketvirtyje ir visas ketvirtasis kėlinys. Žalgiriečiai, aišku, yra ne kartą demonstravę charakterį ir šiame sezone ir ankstesniais metais. Na, bet aišku, žaidžiant prieš vienus iš lygos lyderių, prieš tokią patyrusią komandą kaip Olimpas, tikrai gali būti sudėtinga. Na, pasižiūrėsime, ką paruošė Palangos Olimpo treneris minutės per traukėlės metu. Baltrušaitis atmeta kamuolį čia, Kazlauskas iš kampo atakuoja, nepataiko, Baltrušaitis atkovojęs kamuolį po varžovo krepšiu, dar sugeba atlikti metimą, bet pataikyti nepavyksta. Ir jam tad po trijų kėlinių 66-49 Olimpas pirmauja. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Mes, Vilkyškių pieninė, tapome tarptautiniu gamintoju Vilvi. Savo sūrių paletėje turime visko, ko reikia jūsų stalui. Vilvi – sūrių paletės meistrai. Su šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet – lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kad ir kaip skirtingai gyvename, sąskaitas jų gauname visi ir jas galime apmokėti su Perlas Go. Sąskaito apmokėjimo programėlė mokantiems gyventi. Kągi, lieka paskutinė 10 minučių atkarpa šiose rungtynėse. Ketvirtasis kėlinys prasideda 66-49 priekyje Palangos Olimpas. 17 taškų skiria komandas ir na, vienu metu net ir 21 taško pranašumą turėjo svečiai iš Palangos. Tad tikrai labai sunku bus kauniečiams sugrįžti į šias rungtynes ir pakovoti dėl pergalės. Labai panašu, kad gali rezultatas būti panašus į tą, ką matėme ir pirmosiose komandų tarpusavio rungtynėse. Tada 15 taškų skirtumų Palangos Olimpas sugebėjo laimėti. Aišku, tada ir rungtynės buvo žymiai rezultatyvesnės, bet Palangoje sėkmingiau atrodė būtent Olimpas, kuris pasinaudoja savo patirtimi. Čia Valunta prieš Bieliauską. Valunta, jo klaidinami judesiai, per aukštai iškeltas Bieliausko rankas, tenka atakuoti, metimas netikslus, bet Guščikas nuima kamuolį po varžovų krepšių ir čia dar viena pražanga.
Laurenčikas trečią kartą šiuose rungtynėse pažeidžia taisyklės. Runkauskas. Guščikas vidutinio nuotolio metimą ryštasi atlikti, jo pataikyti nepavyksta. Bet Guščikas šiandien ir taip visai neblogas rungtynes žaidžia. 10 taškų, 5 atkovoti kamuoliai. 2 perimti kamuoliai, vienas blokas, tad ir gynyboje Guščikas šiandien buvo reikalingas. Čia Julius Kazakauskas pažeidė taisyklės. Pirmoji asmeninė šio krepšininko pražanga, o Buškevičius gražina ant parketo Robertą Subotkevičių. Bieliauskas. Laurenčikas. Vos nesuklysta Laurenčikas čia. Na ir vėl, ne pirmą kartą šiose rungtynėse, vėl prasiveržia po krepšių, įlenda į baudos aikštelę ir tada neieško metimo, ieško kam atiduoti kamuolį, kam, kaip surasti komandos draugą. Dabar atakai lieka tik 3,5 sekundės. Stonkus atakuoja iš vidutinio nuotolio, nepataiko ir čia kova dėl atšokusio kamuolio su juo Marius Runkauskas. Kaip sustojo su 5 rezultatyviais perdavimais Runkauskas pirmajame kelinėje, taip tuos 5 rezultatyvius perdavimus ir turi, na, bet tai yra suprantama. Vėliau Runkauskas ėmėsi taškų rinkimo rolės. Čia Guščikas 2+1 ir kaip šiandien kantriai gavę kamuolį po krepšių žaidžia Palangos Olimpo krepšininkai, vėl sugeba išnaudoti savo patirtį šokdinamas. Dar kartą Laurenčikas prašoka, užsidirba pražangą, prasižengia ketvirtą kartą. Ir dar siunčia Karolį Guščiką prie baudų metimo linijos. Prie viso to dar ir pats skaudžiai krito ant parketo Laurenčikas. Guščikas čia pataiko ir baudos metimą, bei vėl atstato 20 taškų pranašumą. Vėl į zoninę gynybą stoja Palangos ekipos krepšininkai. Šarauskas. Lieka tik 2 sekundės atakai, spėjo išmesti kamuolį Dominikas Butka, bet metimas net neliečia lanko. Atrodo, kad Julius Kazakauskas dar šiek tiek kamuolį ir lietė. Ir buvo nepasiruošę šiai zoniniai svečių gynybai jaunieji žalgiriečiai. Kazakauskas prieš Dominiką Butką. 5 sekundės atakai, Guščikas vėl iš vidutinio nuotolio atakuoja, vėl prameta Dovydas Butka. Rūksta į priekį, Butka, dideli jo žingsniai, pataikyti nepavyksta, Raupelis dar kovoja dėl atšokusio kamuolio. Na, bet šiandien daug dalykų nesigauna Kauno Žalgirio jaunimo komandai, atrodo emociškai ir visaip kitaip išsitaškė tiesiog jaunieji Žalgirio sistemos auklėtiniai tose rungtynėse ketvirtadienį Vilniuje prieš ryto dublerius. Valunta iki galo per Raupelį. Ir dar 2 taškai krepšyje. Šarūnas Valunta jau 9 tašką pelno šiose rungtynėse ir vėl rekordinis pranašumas. 22 taškai skiria komandas. Butka. Butka atakuoja iš toli, nepataiko. Bet su kamuoliu ir toliau bus jaunieji Žalgirio krepšininkai. Raupelis. Čia Julius Kazakauskas, net nematydamas, kur skrieja kamuolys, sugebėjo varžovų atakai visus reikalus sugadinti. Dar
dar 9 sekundes turi savo atakai Vytauto Pliaugos komanda. Raupelis, Stonkus, 4 sekundės belieka, reiks galvoti apie metimą, praranda kamuolį Stonkus, dar viena klaida. Olimpo gerbėjai skanduoja savo mėgiamos komandos vardą. Balunta irgi vos nesuklysta. 4 sekundės, Runkauskas bandys mesti tritaškį, ne, lenda po krepšių. Sudėtingas metimas, pataikyti nepavyksta, o vėliau Julius Kazakauskas vos neperima kamulio. Išmušė jį Neduraupeliui, bet rungtynių arbitras išvelgia taisyklių pažydimą. Pats Kazakauskas su tuo sutikti nenori. Užsidirba antrąją asmeninę pažangą, antroji komandinė Olimpui taip pat. Šiame ketvirtyje Vytautas Žyga kelia Pliaugą nuo atsarginių žaidėjų suolo. Dar 6 minutės iki susitikimo pabaigos. Na, žalgiriečiams dabar aišku svarbiausia kiek įmanoma labiau apmažinti tą skirtumą. Šarauskas pats iki galo bando, nepavyksta atakos užbaigti sėkmingai. Na ir čia gręsia galbūt net ir didžiausių pralaimėjimų šiame sezone. Žalgirio jaunuoliam, Budrys, Makamolį po varžovų krepšių, dar 2 taškai yra pelnyti ir iki 24 taškų didėja Palangos pranašumas. Laurenčikas iki galo, taškai nebus įskaityti, nes pražanga dar prieš metimą. Iki šiol būtent Palangos Olimpui 15 taškų, kai pralaimėjo antrosiose sezono rungtynėse Vytauto Pliaugos auklėtiniai. Tai ir buvo didžiausia šio sezono nesėkmė, nes vėliau be tų rungtynių net ir dviženklių skirtumų daugiau nepralaimėjo. Žalgiriečiai buvo 2 pralaimėjimai Delikatesui ir Sūduvai Mantingai 9 taškais. Ir tada Jurbarkui Kariui pralaimėta 3 taškais, Kauno rajono atletui pralaimėta 2 taškais. Varninkas stringa ten tarp varžovų. Laurenčikas pagavo čia mėgantį Balunta, pražanga ir dabar jau 2 baudų metimai turėtų būti. Taip ir yra. Pataiko pirmąjį baudos metimą Laurenčikas. Šiandien kol kas tik tai 3 taškai jo sąskaitoje. Dabar ir ketvirtąjį sugeba pelnyti Laurenčikas. Yra atlikęs, aišku, 6 rezultatyvius perdavimus, bet yra suklydęs 3 kartus šiose rungtynėse. Dar 2 taškai krepšyje, Budrys. Tokiomis atkarpomis žaidžia Budrys ir kai pradeda rinkti taškus, tada jį sustabdyti būna tikrai sudėtinga. 13 taškų jau yra pelnešis Palangos krepšininkas. Laurenčikas. 10 sekundžių atakai. Laurenčikas ieškos Bartninko. Pavyksta jį surasti, prasižengti Olimpas nebegali. 4 komandinės pražangas jau yra išnaudoja. Čia atkovoja kamuolį su Botkevič po savojų krepšių. Na ir dabar rungtynės jau tokios, kur tiek vienai, tiek kitai komandai galima tiesiog atidirbinėti derinius. Ypatingai tą akcentuoja, kiek tenka dabar pastebėti Palangos Olimpo trenerių štabas.
čia Budrys atakuoja ir dar du Tado Budrio taškai, ką ir kalbėjau. Tikrai žaidžia labai gerą atkarpą Budrys, sveikina jį ten komandos draugai, o Vytautas Pliauga prašo dar vienos minutės per traukėlį. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Mažiau nei 4 minutės lieka iki susitikimo pabaigos čia Žalgirio treniruočių centre ir kol kas žalgiriečiai išgyvena vieną didžiausių šio sezono košmarų. Minus 26 taškai nuo Palangos Olimpo ir Palangos Olimpas šiandien atvažiavo, kaip ir sakiau, labai rimtai susitelkęs, atvažiavo su aiškia užduotimi pagaliau užbaigti tą pralaimėjimų seriją ir šiandien tą tikslą vykdo su kaupu. Emilis Bartninkas pataiko iš toli. Šiandien tai buvo tik 4 taiklus Kauno Žalgirio komandos tolimas metimas ir nori, nenori tokia jaunai komandai nepataikant tritaškių yra išties sudėtinga gyventi tokiose rungtynėse. Palyginimui į Vilniaus ryto dublerių krepšį tritaškius jaunieji žalgiriečiai ketvirtadienį metė net 60% tikslumų ir pataikė jų 12 iš 20. Patys galite paskaičiuoti, kiek tai yra taškų. Juzienas meta iš toli, netaikliai, bet Raupelis bando kovoti dėl atšokusio kamuolio, nepavyksta jam jo sugriebti. 23 taškų skirtumas tarp komandų. Baltrušaitis, Dėversys. Vėl po krepšių Budriui ir šis toliau. Verčia taškus, kaip tik tai nori. 17 taškų jau yra surinkęs Budrys. Žygas. Atmeta kamuolį Butkai, šis iš toli, vėl netaikliai. Trūksta labai Butkos indėlio šį vakarą Kauno Žalgiriui. 2 taškai viso labo Butko sąskaitoje. Prametė 7 metimus iš žaidimo Dovydas Butka. Čia Baltrušaičio 3 taškis ir kamuolys vėl skrodžia tinklelį. Baltrušaičiui tai buvo pirmieji taškai šiose rungtynėse ir vienintelis Justas Vieversys dabar yra žaidėjas Palangos Olimpo gretose, kuriam nepavyko pasižymėti dar šiame susitikime. Mantas Litvinas, aišku, dar irgi yra atsarginių žaidėjų suolo. Vytautas Žygas čia pataiko iš toli, bet grįžtant prie tos minties, Litvinas šiandien nerungtyniavo, tad tų taškų net ir neturėjo galimybės pelnyti. Žalgirio gretose net keletas krepšininkų yra nepelnę taškų. Žygas dabar pelnė pirmuosius, bet Nedas Raupelis, Domantas Šarauskas ir Dominikas Butka. 3 žaidėjai, kuriems pasižymėti nepavyko nei karto. Čia Budrys ir pražanga Juzienui. Ten piktas Vytautas Pliauga nesutinka su rungtynių arbitrų sprendimu, kad ten buvo Juzienui pražanga prieš Budrį. 4 asmeninė pražanga ten Juzienui įrašyta, o Budrys dar stojas ir prie baudų metimo linijos, pataiko pirmąjį
baudos metimą dabar. 18-asis Tado Budrio taškas. Tris kartus pagerino savo trigubai pelnomų taškų vidurkį šiandien viršijo. Tadas Budrys vidutiniškai po 6 taškus renka. Dabar yra surinkęs jų jau ir 19. Ir tai yra geriausios šio sezono rungtynės Tadui Budriui. Butka kovoti kamuolį jam nepavyko. Šarauskas sugebėjo tą padaryti. Čia Juzėnas jo verpstė, gauna stogą, bet prieš tai fiksuojamas taisyklių pažeidimas. Grįžta dar paskutiniai rungtynių atkarpai. Dominikas Butka ir Aleksas Bieliauskas ant parketo. Na, bet dabar jau čia lieka tik tai vienas. Vienintelis klausimas, kokiu skirtumu pergalę iš kovos Palangos Olimpo krepšininkai. Juzėnas pirmąjį baudos metimą pataiko. Šiandien vėl gali baigti rungtynę su dviženkliu pelnytų taškų skaičiumi, tą ir daro. 10-asis taškas, 3-as rungtynės iš eilės, kuriuose Juzėnas sugeba peržengti dviženklę pelnytų taškų ribą. 25 taškai tarp komandų. Paskutinės 40 sekundžių. Vėversys. Žais pats Vėversys ir blokuoja Butka jo metimą. Čia dar Budrys suatkovojo kamuolį. Vėversys spėja išmesti kamuolį į krepšį. Ten net Baltrušaitis negali patikėti tokį metimą. Pataikė Vėversys. O Budrys dar vieną kamuolį vagė. Ir paskutinę ataką dar atrodo bandys sureksti. Palangos Olimpas Andis Buškevičius rodo, kad reikėtų galbūt dar tą ataką sureksti. Ir prasižengia Šarauskas čia. Penktoji komandinė pražanga Kauno Žalgiriui. Tai reiškia, kad matysime dar du baudų metimus. Na ir čia aikštėje pasirodęs Justas Vėversys gali dvikovą užbaigti 4 taškais iš eilės. Jeigu pavyks dabar pataikyti baudų metimus, pataiko pirmąjį. Vidutiniškai po 4 taškus per susitikimą ir renka. Vėversys dabar pataiko baudų metimus ir dar 6 sekundės Kauno Žalgirio atakai. Žygas atakuoja iš toli ir pataiko. Vytautas Žygas ketvirtajame kelinyje 2 tolimus metimus vieną po kito paleido. 6 taškus savo sąskaitoje turėjo ir turi, kadangi rungtynės jau yra baigtos. Palangos Olimpas iškovoja pergalę 26 taškų skirtumų, iškovoja labai užtikrintą pergalę ir nutraukia tą pralaimėjimų seriją. Kauno Žalgiris savo ruoštų pralaimi ir nutraukia 6 iš eilės pergalių seriją. Tokios šio vakaro rungtynės. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Aš atsisveikinu su jumis iki kitų kartų ir linkiu gražaus likusio savaitgalio. Iki.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Septinta savaitė, 10 epizodų, dar sygiai savo pagarbą žiūrovams atiduodu. Viskas šaltakraujiškai su pamatuota logika, kaip Alekso Bieliausko blokas, jam tik 17. Varžovui tarp kojų kamuolys prokištas, čia Titas Januševičius ir Augustinas Mikštas. Vos tik žaist pradėjęs, jis jau įsijungęs. Blokas Donovano Karlailo per 5 sekundes. Atrodo vien tik ledas pulsuoja per jo venas. 3 taškai susirena čia Braisonas Etienas. Kantriai išlauktas perdavimas šis ir į aukštybės kylantis Matas Repšys. Jie dviese visam Joniškiui sukuria spektaklį Devinas Hutchinsonas Darijonas Rackley. Varžovus kaip raudona jūra praskyręs į šalis, pykti iš viršaus išlieja Domantas Vilys. Oponentą pasiuntęs ant parketo kiek pabūti, Deividas Rasys suranda Igną Razutį. Jam kylant galit leisti oro pavojaus sirenas. Mes dar kartą žinutę iši čia Braisonas Etienas. Jaunuoliui nelauktas buvo toks atakos posūkis. Arvydas Šikšnius skrajoja kaip šikšnosparnis. 10 epizodų, paskutinės raidės. Ačiū, kad žiūrėjot ir visiems geros savaitės. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Mes, Vilkyškių pieninė, tapome tarptautiniu gamintoju Vilvi. Savo sūrių paletėje turime visko, ko reikia jūsų stalui. Vilvi, sūrių paletės meistrai. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Kad ir kaip skirtingai gyvename, sąskaitas jų gauname visi ir jas galime apmokėti su Perlas Go. Sąskaito apmokėjimo programėlė mokantiems gyventi. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Nelikant atsarginių suolelio, ant Gintaro baldų tilps visi.
Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams.